Taip smagiai su Brian Adamsu. Mes toliau žygėjom į priekį su dar viena bestabdžių programos valanda ir sveikindamasis aš žadėjau išties įdomų pokalbį, bet dar nepasakiau ir daugiau įdomių detalių, jog šiaip yra karantino metu smagu pasiskambinti kažkam, pasikalbėti, kažką įdomaus sužinoti, o kai skambini dar ir žmogui, su kuriuo ilgą laiką dalinaisi mikrofonu ir radio studiją, tai dvigubai maloniau šiandieną mano pašnekovė. Emocinio ir dvasinio intelekto lavinimo specialistė, mano buvusi kolegė, nors buvusių kolegų gi nebūna, Agnė Doveikaitė. Labas, Agnė. Labas, Antanai, labas klausytojai, labai malonu pakalbėt pagaliau, taip ilgai nekalbėjom. Tai yra pirmas kartas mūsų telefonu, nes mes esame kalbėję labai dažnai eteryje vienas prieš kitą, čia yra pirmas kartas telefonu, tai irgi šiek tiek tokia proga. Taip, aš tiesą sakant, jaudinuosi, žinot, visiškai kaip prieš pirmą, turbūt atėjimą į radio eterį, taip man panašiai, nes, žinai, telefonas neaišku gali išsijungti ir panašiai, tai tokia atsakomybė labai didelė. Mes čia su kolegomis kartais pasišnekame, jeigu būtų tokia, na, situacija, kuomet, nu, niekas rytai darbo neatsikelia, ar mes galėtume skambinti tau ir ar tu galėtum privažiuoti ir rytą kelyje pravesti? Galit skambinti, galit. Gerai, užsidėsim varnelę, viskas tvarko. Superio. Bet mes kalbėsim... Pasižadėjau eterį tiesiog, taip, jau dabar taip. Jau užsitėsiu. Iškarpysim ir turėsim pažadą. Bet šiandien mes kalbėsime ne apie tai, mes kalbėsime apie kitą tavo didžiulę veiklą, ilgametę veiklą. Ir tu papasakosi taip. Apie emocinio ir dvasinio intelekto lavinimo kursą Gyvenk 100%, ar ne? Taip. Tai yra... Moterims dedikuotas kursas? Yra moterims dedikuotas kursas, kurį vesiu aš, ves mano nuostabi kolegija, daug kas ją žino iš viešo kalbėjimo, ypatingai tie, kas domisi viešo kalbėjimo, Marija Mikalauskinė. Ir nuostabi dar viena kolegė, Andrė Mija Pabarčiūtė, kurią daug kas žino ypač apie moteriškumą, kas domisi. Tai vat mes trys vesime tą kursą, kuris yra skirtas būtent moterims. Bet taip pat startuoja ir bendras kursas, kuris skirtas yra vyrams ir moterims. Tai mūsų moteriškas kursas startuoja, bus pristatymas 9 vasario, o kitas kursas startuoja 11 vasario. Tik kviečiame ir vyrai, ir moteris. Jūs irgi mano du nuostabūs kolegos, tai Inga Globė ir Darius Slavinskas. Iš tikrųjų, na, ne pačiais lengviausiais laikais mes gyvename ir su tuo tokiu užsidarimu, užsikarantinavimu ir šiaip visokiausių psichologinių problemų kyla bendravimo, žmonės darosi truputėlį galbūt tas asocialus tokie ar ne, tai būtent emocinio ir dvasinio intelekto lavinimas tokiu metu yra, na, sakykime, toks pats geriausias antibiotikas. Žinok, tikrai, ir bet iš tiesų mes vakar irgi turėjome su mano draugė, bendražygė, kolegė Marija Mikalauskinė tokį webinarą, kuriame labai daug palėtėm temą, kad iš tiesų šiuo metu žmonės, na, galima sakyti, truputėlį yra paskendę tokiose negatyviose emocijose, ne, nes mes esam atskirti, negalim pabendrauti, esam galbūt vieni namie užsidarę ir kartais, žinai, tarp keturių sienų, kai sėdi, visko ten ir prigalvoja. Tai šitas laikas iš tiesų yra pats geriausias investuoti, nes kursas yra ilgas, kursas yra 2,5 mėnesių. Jisai vyksta per Zoom platformą, kadangi šiuo metu negalim susitikti gyvai, bet mes susitinkam 3 kartus per savaitę gyvai Zoom platformoje ir tai yra ne įrašo kažkokio, mes tenai bendraujam, keičiamės taip, kaip mes jaučiamės, papasako žmonės savo problemas, kurias mes mėginam kartu spręsti ir turim daugybę praktikų ir pratimų. Patarimų įvairiausių paskaitų, kurios kaip tik šiuo momentu yra tikrai labai reikalingos ir pat rudenį kaip tik irgi buvo, toks galima sakyti, gal buvo laisvesnis šiek tiek laikas, gal nebuvom tik uždaryti, bet irgi šitas kursas, kai jau paskelbė karantiną, jisai persikėlė į online. Ir mes turėjom visą grupę rudenį, kuri pabaigė būtent online už šitus mokymus, tai buvo pirmas mūsų toks bandymas online. Tai pionieriai tokie, taip. Taip, ir iš tiesų po to grupė būtent vat, atsiliepimai, kurie buvo, tai sakė, kad tai buvo geriausia, ką jie turėjo būtent vat, tuo laikotarpiu, kad tai buvo begalinis palaikymas, kad vis tiek tu susitinki kiekvieną vakarą, praleidai 3,5 valandos, tarp vis tiek pozityviai nusiteikusių žmonių, net jeigu tau kažkas ir vyko tą dieną, bet tu bent jau prasiblaškai tą vakarą, net jeigu tu negali niekur išeiti. Na ir iš tiesų atsiliepimai buvo labai labai geri, kad sakė, tai buvo geriausia, kas galėjo vykti karantino metu. Dėl to mes labai kviečiam ir laukiam žmonių būtent šiuo momentu irgi, nes jaučiasi, kad tai gali būti didelė pagalba iš tiesų.
Ir aš girdėjau atsiliepimu, jog būtent šiame kurse yra meistriškai derinama teorija ir praktika. Ir tai galima daryti net ir nuotoliniu būdu. Būtent taip, būtent taip. Mes irgi peržiūrėjom šitą kursą, kadangi anksčiau, kaip minėjau, vykdavo visada tik tai gyvai. Susitinkant gyvai, gyvi vakarai, užsiėmimai su žmonėmis. Mes irgi padarėme taip, perdarėme šiek tiek savo programą, kad galėtumėm visas tas praktikas daryti online ir viskas puikiai pavyksta. Pasirodo, žmonės net dar labiau patenkinti, kad nereikia važinėti kažkur, eiti iš namų, jiems labai labai patinka iš tiesų. Komfortiškai aplinkoje, ar ne? Tu saugiai jauties labai. Taip, būtent. Šūkis, gyvenk 100%, toks labai optimistinis ir visi mes matyt siekiame to pačio didžiausio efektyvumo. Tai kaipgi tai padaryti, kad tas ir emocinis, ir dvasinis intelektas mus vestų link to 100%? Čia visko neišduok visų paslaučių, bet kelias gairias galbūt. Na tai iš tiesų pats turbūt toks sudėtingiausias ir pats esminis klausimas, kokį tu galėjai man užduoti. Tikrai, ir manau, kad jis kiekvienam žmogui yra labai aktualus. Ir, žinai, taip sakyti, kad va, jūs praeisite šitą kursą ir gyvensite 100% visą likusį savo gyvenimą, aš taip negaliu sakyti, nes tai būtų netiesa ir aš tikrai nemeluosiu. Bet kas įvyksta, vat būtent dėka šito kurso ir apskritai, jeigu žmogus domisi savimi, jeigu domisi savo emociniu, dvasiniu intelektu, jisai artėja prie to 100%. Tai reiškia, kad jisai vis labiau peržiūri. Kokios, pavyzdžiui, emocinės būsenos, kokiuose jis gyvena visą dieną, galbūt jas galima kažkiek tai pakeisti, galbūt įtakoti, ar ne? Pasižiūri, kokie jo gyvenimo uždaviniai, ar būtent jo nusiteikimai, jo tam tikras mąstymas, jo tam tikri mąstymo šablonai, visa logika ar veda prie tų tikslų, kurių jis nori pasiekti. Tai taip žmogus pamažėlė artėja prie to 100%. Ir iš tiesų, va šitas kursas jisai ir veda, tai žingsnelis po žingsnelio, po kiekvieno užsiėmimo tu vis tarsi artėjai prie to 100% savęs gyvenimo. Aišku, kiekvieno tas 100% jisai truputėlį yra skirtingas. Vienam galbūt kažkoks tai paprastas, va, sako, noriu susitvarkyti santykius, ten noriu gero darbo ir man gana, ar ne? Kitas žmogus, žiūrėk, va, ieško kažkokių tai iššūkių daugiau gyvenime, sako, jau šitą viską turiu, geras darbas, santykiai yra, bet va, man norisi kažkaip save išreikšti, dar labiau realizuoti, galbūt kažkokius talentus atskleisti. Kitas žmogus vėlgi turi dar kažkokių kitų idėjų, tai kiekvieno tas 100% jisai sudaro truputėlį kiti ingredientai, aš kaip sakau, ar ne? Jeigu tai būtų pica, kiekvienas gamintų skirtingą. Tai dėl to, būtent šitas kursas yra unikalus, nes jisai peržiūri būtent asmeniškai pagal žmogų, kas jam yra tuo metu reikalinga ir tu gali, darydamas tas praktikas, būtent pakreipti visas praktikas, visus patarimus būtent savo, kad tu judėtum link savęs 100% to gyvenimo būdo. Tai va, o patarimai kokie, pirmiausia, tai apskritai pastebėti ar... Pavyzdžiui, netgi šiandien, va šiuo momentu, kiek tu galėtum sakyti, kad tu, kiek procentų gyveni, kiek tu esi laimingas, pavyzdžiui, šiuo momentu. Ir... Aš tai labai laimingas, mes kurį laiką nesikalbėjom, aš labai bet ne 100%, ne 100%. Nu va, ir jeigu taip aptinki, žinai, va savęs tiesiog paklausi, truputėlį ne 100%, gal, kokių 88 ar 95, galvoju tada gerai, o kas būtų tie 5%, kurie mane padarytų dar, kažkaip aš dar geriau pasijaušiu. Ir kartais tai būna tokie paprasti dalykai, kurių mes neįskaitom, pavyzdžiui, galbūt tuo momentu tiesiog noriu paskaityti kokią nors knygą, kad ir paskirti 5 minutes, arba tiesiog padaryti kokį nors kvepavimo pratimą, arba nueiti išsivirti arbatos ar skanios kavos, ar ne, o paprasčiausia kažkokį savo poreikį patenkinti ir kartais tas 100% tų momentų laimės jisai užsipildo. Tai va, tai toks gali būti paprastas patarimas dabar savo užduoti tokį klausimą ir tiesiog kažką padaryti mažo smulkaus dėl savęs. Aš žinau dar, jog dalis žmonių, kurie baigia šiuos kursus, šį kursą, ar ne, jie lieka toliau, nes čia kelias dar tik prasideda. Yra dar toks dalykas su 3M, moters magijos mokykla. Tai yra tolimesnis kelias, ar ne? Yra iš tiesų būtent va šitas moteriškas kursas, apie kurį mes kalbame. Tai jisai irgi yra tokia kelionės pradžia, kaip tu ir sakai, į visą moteriškumą, į moteriškumą atsiskleidimą, nes būtent šitam, jeigu akcentą dėti į moterišką kursą, jame yra dar paliečiamos tam tikros ir moteriškos temos. Tai žinoma, kad tai yra didelė dalis apie santykius, nes visom moterim tai yra aktualu, apie tai kaip save, kaip tai pažinti kaip moterį, kaip savo padėti būti laimingesnė, kaip save dar labiau atskleisti ir kaip kurti tokį truputėlį moteriškesnį gyvenimo būdą. Nepaisant to, kokį tu darbą turi ar kokias pasai aplinkybės.
Tai po to, jeigu moteris domisi toliau moteriškumu, aišku, šitas kursas yra savipakankamas, bet jinai gali toliau eiti į moters magijos mokyklą, kuri yra 3 metų iš tos mokykla, bet galima pabaigti net 1 metus arba kiek tau norisi. Ir joje jau yra visų metų programa, kiekvienais metais vis skirtinga, tai pirmi metai yra būtent skirti apskritai moteriško tokio kaip talentų, energijos savo begalinio gyvybinės energijos potencialo atskleidimo, tokie va dideli metai visom moteriškom temom. Na ir iš tiesų darome daug visokiausių meditacijų, įvairiausių praktikų, kurios būtent yra moteriškumui tam skatinti atsiskleisti. Tada yra vyriškas, moteriškas kursas, kuriam jau būna ir vyrai, ir moteris, tenai yra labai, labai išsamei ir plačiai nagrinėjama santykių tema ir apskritai va, ta sąveika tarp vyrų ir moterų. Na ir moterims yra toks tai labai skanus dar slaptas, kur tik moteris priema erotikos kursus. Wow! Gerai. Kurį ten vyrai jau neįleidžia ir ten yra būtent moteris jis tyrinėja visą tą pasaulį, kuris yra būtent susijęs su kūno visokiausiais malonumais, tai apie tai aš negaliu pasakyti. Gerai. Paslaptis, gerai. Bet labai mėgsta moteris iš tiesų labai po to irgi džiaugiasi, nes atranda daug irgi talentų ir daug galimybių vyriausių. Tai. Tai grįžtame į pradžią, iš tikrųjų, kaip ir kalbėjome apie tai, kad daugelis apskritai komfortiškai jaučiasi savo namų aplinkoje, online ar ne, nuotoliniu būdu prisijungdami, tai pabandyti dabar yra kaip niekad paprasta ir lengva, nes nemokamas pristatymas jau greitai vasario 9 ir kelių ne pelės mygtukų spragtelėjimų jūs jau dalyvaujate. Būtent, tai reikia užeiti į puslapį selection.lt, ten yra registracija, reikia paspausti registruojasi nemokamą pristatymą arba vasario 9, būtent kuris yra moteriškas emocinio ir dvasinio intelekto kurso pristatymas, arba vasario 11, kuris yra bendras, visiems tinka ir vyrams ir moterims. Ir dar verta pažymėti tai, kad aišku, mes ir vyrams turime pasiūlymą ilgesniems mokymams, jeigu jie nori. Dažniausiai, kaip taisyklė, vyrai labai mėgsta su mąstymu ir su sąmonė dirbti. Tai aš galvoju erotiką, tai tau. Erotika vyrai. Nelabai. Gal ir mėgsta, bet nu, nėra tokio kurso. Tai jiem būna dažniausiai meditaciniai kursai ir įvairios labai rimtos intelektualinės paskaitos. Supratau. Tai Tai va, galima vasario 11 arba vasario 9 tiesiog prisiregistruoti nemokamą pristatymą, kuriam viską išsamiai papasakosim apie patį kursą, iš ko jis susideda, kaip kas ten vyksta ir bus malonu, labai smagu susitikti, tai labai labai kviečiam. Soulaction.lt, ten yra visa informacija? Visa informacija yra ten arba Facebook'o puslapyje, mūsų irgi Soulaction. Nu va, buvo labai smagu, Agnes, su jums pasikalbėti. Labai smagu, iš tiesų labai pasiilgo ir labai, labai smagu, kad man paskambinai. Nu va, gerą savaitgalę. Tau irgi, iki. Linkėjimai visiems klausytojams, iki. Radio stotis, kelyje.